Tem que ser, sem a summer girl, candy girl, sem a ira noia, que é muito camelá, national. Para desse um curto noia, lendo o senhora. Minha família bom. Para ver de novo, da qualquer forma, se só se mede gana. Ir mais mar um muçulmato, e que é o sara chamanicho. Sei, mas tu ia passar, se não era tua igreja. Se lá, mas eu acho que é o sara. Sei, pirma tu para se ter que saber chegar. Tai gerai, mes jums aktorių pristatymą ir dar mes norėtumėm pakalbėti. Kitas serialas bus apie šokius, ten, apie draugystę ir panašiai. Tai gerai. Mes dar pasitarsim, dėl visko, ką turėtumėm papasakoti. Trumpam iki, bet mes už kelių savaičių grįšim. Taigi mes norėjome pasakyti ne tik jų vardus, bet ir kokie jinai yra. Pradėti pasakoti apie savo Makenzį. Jie yra labai pavaiva, tačiau jie labai kreipia dėmesį, nes dėl to jie prašo dėmesio ir jie labai, labai, labai pavydė visiems. Gerai, ačiū už pasakojimą. Toliau, tai šia yra to veido slepinti mergina, kuri visada išsidažo. Jokį neparodyti savo tikros visotus spalvos, taip pat jį čia pasidarė tatuiruotą dar. Wow, atsakymas, kad iški kameras klančiojasi. Ir taip, tokie iški batai būna keisti. Ir taip, toliau apie kitą. Tai čia jie yra... Ana, ir jie labai pakvaisiasi dėl šokių eilėlų. Ir dar jie yra tokių kostiumų dizainerė, jie labai mėgsta kurti dizainerius. Jeigu kažkas sugadina jo dizainą, tada jie labai užsipyksta. Ir jis pradeda verkti, nes bijo, kad nesugadintų jo dizainą. Taigi, ir paskutinė veikėja. Jos vardas yra Kristina ir... Taip, jinai yra paprasta, mėgstanti šokius po atvirų dangumi, mergina. Jinai yra geriausia Anos draugė. Taip, ir mes baigiame su pristatymu. Labai gaila, bet mes turime atsisveikinti. Iki su jumis buvo Summer Girl ir Candy Girl. Iki!